Dabar reikia sugalvoti, kaip rodyti. Rytas. Rytas. Bauda. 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 Šokėja. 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 Sostinė. Sostinė. Kas? Normantas. Normantas. Domantas? Normantas. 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 Vilkas. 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 Komanda. Komanda. Mercedes. Dėjimas. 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 Lyga. Lyga. Siemens. Arena. Siemens. Siemens. Dangus. Dangus. Teisėjas. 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 Miegas. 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 Derinys. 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 Ir tada... Ką šiandien dabar neatsakė? Viskas. 13 turi, man atrodo. Jo, 13, dviejų neatsakėm. Ana? Jo, dviejų, šaunuolis. Šaunuolis. Įsijungęs Instagramą, iškart ieškau LKL naujienų.